ką, turbūt po 4 laikas padaryti tai. Pirmosios žvejų valtys jau maršruoja. Gaudo žuvį, meta tinklus, traukia tinklus. Ką? Dabar yra 5:36. Man iki Tulčos yra 26,5 km. Ir šiandien oficialiai yra paskutinė kelionės diena per Dunojų. Dunojumi. Padarom tai. Viskas saulutį išlindo, turim 7:44, neblogai sekasi irkluot, jėgų yra, turėtų šiandien būti giedra ir nulis vėjo. Tai tobula diena užbaigti kelionę. Palutė plieskė, jau iššildė orą, dangus įsigiedrino ir jau yra po 11. Tai jau nemažai laiko ir klojoju, dar pietų nevalgiau, tai dabar paskaičiavau, man iki Tulčos liko apie 12 km, kas yra truputis daugiau nei 4 valandos ir klaimo non-stop. Jėga, tai kažkaip šiandien geriau sekasi. Stabilus tempas, srovė biški ramesnė, nes nėra tų kilpų, nėra tų sutrumpinimų. Tai tiesiog laikausi arčiau pakraščio ir varau. Nesako, kažkaip keista, kad paskutinė diena keliavimo. Jo, ir su Dunojum bus atsiskaitęs. Nu ką, linkėjimai, sostransai, dirsėjas auto, jūsų brolį plukdina.
Jo, tai būtent su Sostransos vilkiku aš grįšiu į Lietuvą iš Vokietijos. O man dar reikia ir kluot. Truputį lengvai užkandau ir galiausiai priplaukiau susijungimą. Tai čianais, matote, yra Sulinos atšaka. O čianais yra San Giorgio. Tai maždaug ta kryptimų 65 km atplaukčiau iki Juodosios jūros, nuo kur aš pradėjau plaukti San Giorgio atšaka. Tai va, priplaukiau galiausiai jų susijungimą, nu tiksliau išsiskyrimą, galima taip sakyti. Ir aš šitą vietą būtent nufilmavau su dronu, kai atplaukiau į Tulčą prieš 9 dienas. Ir man dabar iki Tulčos šita kryptimi yra nepilnai 7 km. Tai dar 2 geros valandos ir aš pasieksiu finišą. Tai ir jie, Tulča. Yeah! Viskas! Viskas! Atplaukiau prie rampos Tulčos ir čia yra mano kelionės pabaiga. Eina sau. Eina sau. Nerealiai, tai su šita mažulė oficialiai nuirklavau 3067 km. Dinoj sveiktas, Juodoj jūra pasiekta ir tikiuosi, rekordas irgi taip pat bus užskaitytas. Jei! NSO. Tiek daug dalykų vyko per tą 120 dienų. Jo, šiandien lygiai 120 dienų, kaip keliauju ir kaip užbaigiau kelionę. Tai tikrai labai didelis ačiū jums. Tikrai jaučiau tą palaikymą iš visų socialinių tinklų. Kas kaip prašė, tas taip galėjo, tai tikrai labai malonu ir tie, kurie ranką paspaudė, ir tie, kurie padėjo baidarę persitemti per šliuzus, per akmenis ir panašiai. Tie, kurie finansiškai prisidėjo, tie, kurie siuntė nuotraukas, arba tie, kurie sakė, kad juos įkvėpiau irgi kažką daryti gyvenime. Tai labai didelis jums ačiū, nes tai tikrai didelis irgi jūsų indėlis prie šito rekordo, prie šitos kelionės. Bet viskas, kas gera, prasideda ir pasibaigia. Dabar man pusvalandukas iki banko, nusigryninsiu, ten kažkur turėtų būti ir taksi. Pasiimu taksą ir varau į tą patį viešbutuką. Viskas. Pasiėmiu kambariuką. Turiu dvigulę lovą. Turiu teliką, kurio nejungsiu. Turiu dušą. Tuletą. Oi. Ką jaučiu, reikia nusimaudyti. Apsipraust. Užsidėti viską, krauti elektroniką. Kas jau nėra jau taip tokia būtinybė.
Jau čia reikia į miestą varyti, pavalgyti, atšvest, kažką užsisakyti gero ir pažymėti kaip paskutinė kelionės diena. Nu va, užsisakiau frapė ir žinot, kas manęs dar laukia? Man atrodo, nesu valgęs, tarpsime, restorane, bet žinau, kad esu tikrai valgęs Kauno Marių, tai užsisakiau varlių kojeles, jo, frog's legs, ir žiūrėsim, kiek atneš, šiaip prašo 350 gramų, tai nemažai. Nu va, atnešė porcijytę, neblogai, 1, 2, 3, 4, 5, 5 varlės buvo, kaip žmogaus kojas atrodo, biški. Sulčių duosim, nu, ragausim šventinę vakarienę. Citrinos gal bet nereikėjo, biški užmuša mėsos skonį, skani mėsydė. Bet kai nuėmė tešlytę keptą, tai jau biški taip kitaip atrodo. Ne kiekvienam gali atrodyti tas pats vaizdas kojų. Varlių, bet mėsa skani. Čiki. Sakau, tik truputį citrinos per daug padaviau, bet cheers. Nu va, skaniai pavalgiau, dar penį apsipirkau, to ko pasilgau. O pasilgau tai pieno produktų ir dripsnių. Nu, tarpsne, dripsnių tai ne, tarpsne, čia tik kad prie pieno, bet o pieno produktų tai tikrai labai pasilgau per visą kelionę, nes visą kelionę buvo labai šilta ir pieno produktus, nu, iš dalies negalėdavau išlaikyti baidarėje. Turėdavai tą pačią dieną suvartoti, nu, dabar galėsiu atsivalgyti, atsigerti. Tai žodžiu, einu ilsėtis, bičiuliai, siekite svajonių, darykite svajonės, darykite tai, kas patinka. Nežiūrėkit nei į kairę, nei į dešinę, nei atgal. Eikite tiesiai ir viskas bus gerai. Kelionė užbaigta.